pasirodė? Nu, tai aš man bilietus kaip išnešti, broliui. Jis jau skambina. Ne, iš tikrųjų skambina. Aš tai nesuprantau. Ir, jo, pailsėti. Suprantat, kad Lietuvoje didžiulis susidomėjimas, be abejo visi stebės. Šio vakaro rezultatai gali netgi vienai per kitą įtakoti, pavyzdžiui, jūsų būsimas karjeras. Galvojate apie tai ar ne? Ne, jokio įspūdžių. Kolegė, Manau, kad viskas bus gerai iš tikrųjų. Ir jeigu pateksim ar nepateksim, svarbiausia, man atrodo, kad Lietuvos žiūrovai ir patys lietuviai matytų mūsų pastangas ant scenos. Ir jeigu mes stengsimės, jeigu mes atiduosime visą savo širdį, savo sielą, savo profesionalumą, tai man atrodo, mes tikrai tai duosim. Tikrai galime. Nėra ko pergyventi. Pusė net nereikia žadėti, bet galime ir pažadėti, tikrai tikiuosi. Ir viskas bus gerai. Vienaip ar kitaip. Vienaip ar kitaip pakelsim taurę šampaną ir pateksim. Jeigu nepateksim. Aišku, gaila bus. Šiek tiek, nes labai... Nebus gaila, nes nebus dėl ko gailėti. Esat ne tik šešiesi ant scenos, ar reikia kažkam iš komandos narių vieniems kitus padrasinti, palaikyti, ar tas bendras? Jo, bet bendrai vienas kitą padrasinam savo šūkį, kai visada sušūkėm prieš eidami ant scenos. Koks tas šūkis? Tas, kurį kiekvieną kartą jums kartuojam kai klastai, koks mūsų šūkis, čia ne žaidimas, čia Eurovizija. Tai ne žaidimas. Teisybė, kad ir jūsų praėjęs švedas, kuris čia laikomas vienu favoritu, sakė, jo, žinau, kad jūs būsit finale. Jo, sakė Dainotui Varnui, sako, iš kur tu, sako, iš Lietuvos, sako, Lietuva, girdėjau, kad jūs pateksite į finalą. Ir Dainotas jam atsisuka, sako, Švedija, girdėjau, kad jūs nepateksit. Tikiuosi, jie humoras. Supratom, ten abu nusijuokė partas. Tai žodžiu, gerbėjams Lietuvoje gali pasakyti, kad jaučiatės pakankamai ramiai, viskas gerai, jokio didelio streso nėra. Jo, viskas tikrai neverta rūpintis, ta prasme. Verta rūpintis, bet neverta pergyventi. Ką, žinai, visiems tiems, kurie žiūri, kadangi tai aš manau, kad žiūrės ir užsienyje žmonės, ne tik Lietuvoje, nes jie lankosi Lietuvos interneto portaluose, informacijos ir priemonėse. Ką norėtumėte tiems pasakyti? Likus keliams valandoms iki jūsų. Tiesiog balsuoti. Nepamirškite prabalsuoti žmonės, kad ir tas pirmas numeris, bet mes kažkaip jo džiaugiamės, nes kai darom visą šventę, tai tiesiog, kad neužliuotų kitos dainos, visgi telefonas ir rankas būtų paimti. Tai balsuokite, tikrai labai prašom, tikrai nuoširdžiai prašom balsuoti. Nes kartais atrodo, kad tai čia ir be manęs bus ką balsuoti, tai tokias mintis vykit lauk. Nepamirškite, kad Lietuvos vardas ir Lietuvos vėliava plevėsuos dar viena diena daugiau, jeigu mes pateksime, o tai yra tikrai geras. Ačiū Jums, sėkmės. Ačiū ir atleiskit už tai, kad mes esame ignoringi kartais ir nenorime atsakinėti į tos pačius klausimus, bet suprantam. Žinau, davai, Grimas.